mintys nekokios, ko gero, kad sužaidžiam, sakykime, pačias prašiausias šiemet rungtynės, galiu konstatuoti tik tą faktą. Priežasčių yra įvairių, iš tikrųjų, labai išmušė kieta, kuri mums neleido organizuoti absoliučiai žaidimo. Perdavimai ėjo į autus, į rankas, teisėjams, žiūrovom, bet ne komandų draugam, tik tai, ne komandos draugam. Tai ne čia ką daug ir komentuoti. Turėjot problemų su spaudimu, ar tai buvo netikėtas su Juventus toks manevras šiandien? Ne, nebuvo netikėtas. Mes žinom, kad šita komanda ginasi labai kibiai, labai agresyviai, kai kada net provokuojančiai. Tam ir ruošiamės, bet nepasiruošėm, ko gal ir nežinau, nes padaryt 23 klaidas vėl, mūsų pirmi numeriai, vienas 5, kitas 4, tai čia yra, švelniai tariant, per daug. Kiek įtakos turėjo ilgesnis atsarginių žaidėjų suolas varžovų, nes beveik visi pelnė 2 ženklių taškų skaičių? Taip, tai ypatingai antroji sezono pusėje, kada jau vyksta nuovargio fazė, tai žaidėjų suolas yra pagrindinis ir kertinis dalykas komandai, sakyčiau, taip, o mes jo neturim. Kas atsitiko Smiljaničiui, labai mažai žaidėčiai? Sveikatos problemos. Virusas kažkoks, tai pradėjo vemt po pirmo kėlinio. Leidot vartovams mesti virš 100 taškų, tai jūsų gynyba truputėlį irgi tokia ne pati geriausia? Na, kaip ir taip, jo. Su Lietuvos rytu suteikėt vilčių beveik įveikė šitą komandą, o čia tokia dobė lygi. Na, tas iš tikrųjų labiausiai ir neramina mane, kada mes žaidžiam su stipriom komandom, mes sugebam kažkaip koncentruotis, sugebam išpildyti tą, ką esam sutarę, o kada ateina, sakykim, mūsų lygio, nu, tarkim, taip, mūsų lygio žaidė varžovas, kada mes turim kautis dėl pergalės, ypatingai namų aikšteliai, mes dėl kažkokių tai priežasčių sudegam ir pradedam mėtyti kamuolius į autus ir turim būti psichologiškai stipresni. Kaip bandysit auklėti ir ką sakysit šiandien? Na, bandysim ieškoti priežasčių, analizuosim rungtynės ir stengsimės išvengti tokių, sakykim, rungtynių ateityje.